Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius ir kalbame apie spalio 11-os, ketvirtadienį naujienas ir įvykius. Na, šiandieną mes jau sulauksime įdomesnių naujienų. Ryte 11.30 bus paskelbta Anglų banko kredito sąlygų apžvalga. Vėliau mes turėsime 12 val. Anglijos banko vadovo Marko Karnį pasisakymą. Na ir 14.30 išeis Europos centrinio banko susitikimo skirto pinigų kredito politikai ataskaita. Tiesa, ši ataskaita bus be spaudos konferencijos, palūkanų norma taip pat nebus skelbiama ir, na, greičiausiai čia kažko labai ypatingai naujo nieko neišgirsime, gal nebent tik tai kažkokius nuogąstavimus dėl euro zonos ekonomikos, na, galima sakyti, savotiškos stagnacijos ar, nesakykime, lūkesčio sumažėjimo. 15.30 Kanados naujų būstų kainų indeksas bei JAF infliacija, kuri, na, ir yra pagrindinė dienos naujiena. Manoma, kad JAF infliacija bus nusileidus net iki 2,4%, ta, sakykime, metinė infliacija, metinis rodiklis, kai tuo tarpu tas tikrasis rodiklis, kuris skaičiuojamas išimant maisto ir energijos rodiklius, turėtų ūktelti iki 2,3%, kas, na, yra bent jau savotiškas augimas, todėl, na, bendra infliacija nors ir krenta, ta realioji infliacija, na, vis tik tai šiek tiek turėtų ūktelti. Tiesa, skaičius, kokius pamatysime, pagal tai galėsime spręsti viską toliau. Na, o naktį iš ketvirtadienio penktadienį dar matysime Australijos rezervų banko finansinio stabilumo ataskaita 3.30 ir 5.30 Kinijos prekybos balansas. Na ir turbūt, aišku, reiktų pažymėti 9 ryto ryto išeinančią Vokietijos infliaciją. Na, kaip matome, naujienų bus, nesakyčiau, kad jos pirmo ryškumo, taip, Karniai pasisakymas yra svarbu, tačiau, jeigu kalbėsime apie Kanados naujo būsto kainų indeksas, tai nėra ta naujiena, kuri galbūt galėtų sukelti didelius pokyčius rinkų kainoje. Na, o JAF infliacija, suprantama, kad svarbi ir netgi labai svarbi naujiena. Na ir grįžtame prie grafiko, daugelis turbūt matėte vakar euro spurtą, na, nieko nuostabaus, techniškai tą įrodė, kad galimas euro augimas, kadangi tas, na, taip vadinamas dudžiukas arba plaktuko formos, jisai mums signalizavo apie galimą augimą, kuris ir įvyko, tiesa, na, kaina pasiekė ne tik 1,1550 ribą, bet pasiekė net ir aukštesnės ribas, 1,1570, ko pasiekoje mes matom, kad šį ryt kaina nukryto. Doleris pigo vakar faktiškai visų valiutų atžvilgių ir čia tas nebuvo tik tai euro atžvilgių, kaip matome, jenos atžvilgių doleris pigo netgi kur kas labiau, beveik apie 700 pipsų ir kaip matome, kaina netgi šiandieną bandė dar nukristi žemiau atnaujindama vakarykščios dienos žemas, na ir galima sakyti netgi šio mėnesio žemas. Bet kuriuo atveju tas toks kritimas dolerio buvo sąlygotas indeksų stiprių kritimų, kuris, na, nuo vasario pradžios turbūt yra pats didžiausias kritimas. Kalbu apie Dow Jones 30 kritimą ir kartu apie S&P 500 kritimą. Abu indeksai nukrito daugiau kaip po 3% ir jeigu kalbėti netgi apie Nasdaq indeksą, kuris, na, nukrito netgi dar daugiau apie 4%, kas, na, rodo, kad rinkos dalyviai, bent jau aš manyčiau, veikiausiai suprato galimas rizikas dėl prekybos karų ir atitinkamai, na, sureagavo. Obligacijų pelningumai taip pat nekilo, kaip matome, jie irgi šiek tiek nukrito, kas rodo, kad, na, rinkos dalyviai bent jau baiminasi tų prekybos karų tarp Kinijos ir Jungtinių Amerikos valstijų. Ir, na, išvelgiant į vakarykštę dieną, jokių pagrindinių naujienų, kurios lemtų tokį, na, didelį kritimą indeksų, tikrai nebuvo, galbūt vienintelė naujiena buvo tai, kad, na, Trumpas dar nenukrito stipriai indeksam, parašė ir sukritikavo Jerome Powell, kad jisai, na, pernelyg agresyviai elgėsi su palūkanų normos kėlimu ir jisai taip pat nemato bent jau kol kas infliacijos problemos Jungtinės Amerikos valstijos. Dėl šios priežasties krenta USD JPY valiutinė pora ir panašu, kad jei tas kritimas prasitęstų akcijų rinkose, mes greičiausiai labai greit grįžtume prie 111,70, kas yra ne taip jau ir toli nuo dabartinės kainos apie 500 pipsų. Kad galėtume grįžti, ten yra palaikymas, sakyčiau, ir tai būtų, na, visai reali grįžimo forma. Na, vakar aš asmeniškai tikėjausi, kad kaina turėtų nukristi iki 112,60, bet kad nukris dar daugiau, na, buvo, sakykim, šansai
Netokie jau ir dideli, tačiau, na, pamačius, kad krenta akcijos rinkos labai stipriai, tame tarpe net ir obligacijos, na, buvo galima tikėtis, kad galbūt tas skirtumas gali būti nedar ir didesnis. Svaras savo ruoštų išlieka tarp stipriausių valiutų ir vakar vėl ūgtelėjo, nepaisant prastų bendro vidaus rodiklio augimo, sakykime, rezultatų. Taip pat prekybos balansas, kuris irgi išėjo prastesnės, tačiau reiktų pasakyti, kad kol kas visi gyvena Brexit susitarimo laukime ir kol lūkesčiai yra gana dideli dėl Brexito, tos naujienos nevaidina pirmąjį eilės vaidmens, dėl to svaras net ir tokiam blogom esant naujienom vis tiek toliau auga. Ar galėtų svaras ūktelti dar? Be abejo, svarbu tik tai, kad išeitų geros Brexit naujienos, kad pasiekti kažkokie papildomi susitarimai dėl Brexit ir, kaip sakoma, kad žengtas bent vienas žingsnelis į tą susitarimą dar Britanijos ir Europos Sąjungos. Ir kiekvienas, aišku, tas žingsnelis greičiausiai GBP USD valdiniai poroje šią porą keltų maždaug apie 1000 pipsų į viršų, kas rodo, kad Brexit naujiena vis dar išlieka bene svarbiausia tarp visų. Tiesa, šiandieną matome jau savotišką korekciją, nors ryte kaina dar kažkiek ir ūktelėjo dėl to, kad rinkos dalyviai galbūt kažkiek prisiminė ir ekonominius rodiklius, kurie netokie ir gražus buvo vakar. USD CHF po kelių plaktukų kaina vis tik tai galų gale koregavosi ir, sakyčiau, jeigu skaičiuoti iš šios dienos žemos, tai pakrito gana solidžiai apie 600 pipsų, kas tikrai buvo galimybė tikrai visiems uždirbti. Tiesa, ar tęsis tas skirtimas, turbūt daugiau priklausys tiek nuo euro, tiek galbūt ir nuo pačių indeksų kilimo kreivės. USD Kanados doleris ūktelėjo gana solidžiai ir, galim sakyti, netgi pasiekė tą tokią paralelinį pasipriešinimo liniją, kuri buvo nupiešta pagal rugsėjo mėnesio aukštumas. Ir tikėtina, kad nuo čia mes galim pamatyti kritimą. Tiesa, dolerio brangimas susijęs su nieku kitu, o su aukso, su naftos pigimu. Ir šiuo atveju nafta, jeigu vakar dar pekiausi 74-75 dolerių ribose, tai šiandieną jau ta kaina buvo nukritus net ir žemiau 72 dolerių. Tiesa, dabar šiek tiek jinai pasikoregavo ir kaina yra 72 dolerių 36 centai už vieną barelį VTI tipo naftos, todėl jeigu tas kritimas būtų sustabdytas, greičiausiai šį valiutinį porą labai greitai atsistatytų ir vėl pakrystų. Techniškai bent jau rodo tą galimą pakritimą, čia yra galim net ir tą horizontalią liniją nusipiešti, matome rugsėjo pabaigos pasipriešinimas čia buvo, rugsėjo vidury vėlgi labai panašiose kainų lygiuose buvo pasipriešinimas, todėl aš asmeniškai tikiu, kad bent jau daugiau šansų šiandieną šiai valiutiniai porai nukristi negu pakilti. Tačiau jei naftos kaina ir toliau kris, greičiausiai mes čia sulauksime vis tik tai augimo. Australijos doleris vakar nesugebėjo pasinaudoti nesilpnų dolerių ir krito lygiai taip pat. Tai kad žaliavų kainos kažkiek pakrito, Australijai nebuvo palankus metas, kas galbūt sakytina ir apie Naują Zelandiją, kurios kainos lygiai taip pat pakrito po to, kai akcijų rinkose, bent jau Azijos akcijų rinkose, kainas Kinijos turiuomenį irgi lygiai taip pat krito ir jau skaičiuojama, kad ten net ne metų, o ten jau kelių metų žemumas yra pasiektas. Bet kuriuo atveju auksas nekyla taip, kaip galbūt norėtųsi, kyla labai vangiai, tačiau jeigu mes matysime didesnį akcijų kainos korekciją, tai greičiausiai auksas labai greit vėl grįžė į 1210 kainos ribas arba arti jų. Bet kuriuo atveju vakar auksas nežymiai ūktelėjo to pasekoje, kad indeksai šovė žemyn ir kai kurie prisiminė gerą investavimo instrumentą, kuris jų šimtmečiais nieko nepaveda. Euras GBP kritimas tolesnis, kaip matome, kaina buvo pasiekta net 0,87 30. Tiesa, dabar kaina truputį yra pasikoregavus, tačiau, manyčiau, jeigu mes išgirsime gerų naujienų dėl Brexito, ta tendencija, kuri jau tęsiasi nuo, sakyčiau, rugpjūčio mėnesio, rugpjūčio pabaigos, tai yra krintanti tendencija, greičiausiai jinai vėl būtų pratesta ir, pabandytume testuoti netgi šių metų žemumas, kurios yra ties 0,860.
Euras jena taip pat pakrito, na, nieko nuostabaus, DAXO indeksas lygiai taip pat labai stipriai nukrito ir netgi, kaip matome, šiandien atidarimo kaina buvo daug žemesnė, negu kad buvo jinai uždarimo metu. Tiesa, dabar panašu, kad kaina kol kas kyla, bandydama uždaryti tą, taip vadinamą, gap arba kainų tą atotrūkį. Tačiau ar tikrai uždarys, čia jau turbūt priklausys ir nuo investuotojų apetito. Jeigu iš tikrųjų investuotojai yra sunerimę dėl prekybos karų tarp Kinijos ir JAV, tai greičiausiai šiandieną mes galime pamatyti irgi dar savotišką kritimą, kadangi, na, pirkti akcijų tokiais momentais galbūt nėra pats palankiausias periodas, o kad ir akcijos pastaraisiais 3 metus gerokai viršijo tą vidutinį augimą ir suprantama, kad kažkuria diena, kad, na, pasiekti tą 7,5 procentų augimą ar 8,5 procentų augimo priklausomai nuo indekso, na, turbūt turėtų būti daug mažesnis augimas už tos pačius 8,5, kuris, na, skaičiuomas vidutinis nuo antro pasaulinio karo laikų. Bet kuriuo atveju kriptovaliutos irgi padarė korekciją žemyn ir ta korekcija, sakyčiau, viskas logiška, mes buvom ties pasipriešinimo kainą, jau tą minėjau ir vakarą. Ir kad, na, vis tik tai tikėtina, kad pasieks 6000, tiesa, iki 6000 buvo likę gana nedaug, jeigu žiūrėt, buvo maždaug 6088 doleriai kaina pasiekta, tačiau bet kuriuo atveju mes galim pamatyti ir labai stipriai pakritusią tą bitkoino, dar stipriau pakritusią kainą ir, manyčiau, netgi galima pabandyti patestuoti, taip vadinamas, tą žemą. Na, iškilo, sakykime, kas neigiamo, tai buvo skandalas su EOS kriptovaliuta, kuri, na, pagal kapitalizaciją šiuo metu yra maždaug penkta, apie 2,4 milijardo dolerių jos siekia kapitalizacija, jos, matom, kritimas yra gana toks solidus ir ženklus. Ir EOS pateko į to, kad, na, viena Singapūro birža kriptovaliutų buvo apkaltinta tuo, kad jos, kad naudodamasi, sakykime, tam tikrais kasėjais, tvarkydama, galima sakyti, EOS balsavimą, jinai prabalsavo už, na, už kai kurios tos kasėjus stambius, būtent EOS sistemoje, o tuo metu, kai jinai iškėlė tam tikrus klausimus, ją palaikė irgi didelė dalis tų, taip vadinamų, EOS sistemos narių. Na ir gaunasi, kad tai ta decentralizacija EOS nelabai galioja. Na, kad mastai suprasti, tai reiktų pasakyti, kad maždaug apie 20 stambių kasėjų buvo už juos prabalsuota iš to, sakykime, biržos atstovų, na, kaip tos biržos vardu, o kai tai biržai iškėlus tam tikrą klausimą, na, už ją buvo, ją palaikė netgi, galima sakyti, iš tų 20 net 16, kas gaunasi daugiau negu 51 procentas ir tokiu būdu EOS, galima sakyti, kad nelabai yra decentralizuota. Na, reiktų paminėti, kad didžioji dauguma kasėjų, bent jau EOS'o, yra iš Kinijos ir tos kompanijos, na, didumą daugumą turbūt sudarė būtent Kinijos kompanija. Na, o decentralizacijos klausimas ir, galima sakyti, vis dar to pažeidžiamumo klausimas kriptovaliutos išlieka ir, na, nepaisant to, kad didelė kasėjų gausa yra, jie dažniausiai vis tik tai susijungia į tam tikras, na, didelės grupuotės, kurios jau savo ruoštų gali daryti vienokią ar kitokią didesnį įtaką bendrai, na, tą blockchain'o sistemą. Tai jau šitas klausimas vis dar lieka neišspręstas ir suprantama, kad EOS, dėl EOS apkaltinta viena kripto biržų, na, tik paryškino šios klausimo, na, spragą ir, galima sakyti, nesklandumus. Bet kuriuo atveju tos neigiamos tendencijos gali dar kelias dienas išsilaikyti, na, o jau pasiekus, sakyčiau, 5800 bitkoinų, mes galim sulaukti ir vėl nedidelio atšakimo arba tiesiog tolesnio, kaip sakoma, tos palaikymo linijos pramušimo. Bet kuriuo atveju, sakyčiau, tiek tos apžvalgos, visiems linkiu geros prekybos ir sakau iki.